Draugai, šiandien iš tikrųjų labai karšta tema ir aš rekomenduoju visiems vaikams, visiems nepilnamečiam, moteriškiam ir turbūt visiems tiem, pas kuriuos psichika yra labai jautri, tiesiog turbūt sustabdyti ir išjungti šitą video ir nežiūrėti toliau. Gerai, o dabar kalbam. Mane žiauriai užpiso tie pseudonaturalai. Tai prasme, mane žiauriai užpiso tie žmonės, kurie sako, kad blemba, aš tik tinkamai maitinuosi, aš kiekvieną dieną valgo 6 arba 7 kartus per dieną, aš valgau prieš naktį varškytę, aš iš pat ryto daug kiaušinių suvalgau, aš daug vištos valgau, labai prižiūriu savo mitybą, labai gerai sportuoju ir dėl to aš sveriu 100 kg ir daugiau ir dėl to aš esu liesas, pas mane yra čionais presas, dėl to pas mane bicepsas kem 5-50 cm, būtent dėl to. Aš nevartoju jokių absoliučiai neleistinų preparatų, aš esu prieš tai, aš esu už sveikatingumą. Jo. Žiūrite tas užpisas, žinot kodėl, draugai? Todėl, kad jūs arba tie naujokai, kurie tik tai ateina į fitneso pasaulį, į sveikatingumo pasaulį, galbūt kažkas į kultūrizmą, galbūt į naujokų kultūrizmą, susižavė šito sporto ir galvoja, blemba, jeigu aš nusipirksiu pas tą bičio tą programą, jeigu aš nusipirksiu pas tą bičio tuos papildus, kuriuos jisai man pasiūlys, aš būsiu toks pat raumeningas ir didelis kaip ir jisai. Spersiu virš 100 kg ir turėsiu maždaug 10, tai ir mažiau procentų body fato. Nusiperka pas tuos kietus specialistus, bičius, natūralus. Tas programas po 100 eurų netgi daugiau sumoka, prisiperka tenai skrubotų pinigų, surašo jiems programą, jie sportuoja mėnesį, 2, 3 ir supranta, kad nuo 75 kg jisai paaugo maksimum per 2 arba 3 mėnesius iki 80 kg, bet preso jau nesimato, bicepsas nėra toksai didelis, jau žymiai sunkiau yra judėti, rezultato nėra. Ir tada jisai pradeda galvoti, kad blemba, sportas yra labai prastas turbūt šitas. Ir nusivylė šito sportu, meta viską velniop ir ne tai, kad po to netesia šito reikalo, net tiesiog nesportuoja, nevalgo tinkamai, nejuda tiesiog pirmin. Jisai iš vis velniop viską meta, nes jisai yra nusivylęs tais rezultatais. Bet tas super pseudonaturalas treneris, kuris jam pasakė, kad sportuok pagal mano programą ir tu pasieksi tokių rezultatų, kaip aš, būsi vapščiai kietas vyrukas. Jisai ką, jisai pasiėmė porą šimtų už programą, jisai užsidirbo keletą šimtų turbūt vien tik tai iš papildų, jisai yra tiesiog patenkintas ir pasako tam turbūt savo klientui, nu, sorry, tu turbūt nebandėjai, čia, žinok, aš 20 metų jau sportuoju, arba ten, nuo 10 metų aš jau, žinok, kilnuoju štangą, dėl to aš taip atrodau, o tu 20 metų pasportuok ir tu taip pat atrodysi. What fuck you, niekad jūs netrodysite taip, jūs niekada nesversite virš 100 kg ir nebūsite liesas. Natūraliai tai yra tiesiog neįmanoma. Dabar aš iš vis nenoriu liesti kultūristų, profesionalių kultūristų, nes su jais iš vis kitokia kalba, jiems jokių pretenzijų neturiu. Ne vienas turbūt iš jų, arba ne vienas iš jų man pažįstamų žmonių nesako, kad aš čionais niekada nevartoju, aš žinokit tik tai varškytę, tik tai kiaušinukus valgau, sportuoju intensyviai ir viskas. Aš žinokit už sveikatingumą. Ne vienas taip nesako. Taip ne vienas iš jų neprisipažįsta, kad jie vartoja. Bet tai yra labai paprasta, nes visas pasaulis pradės juos smerkti. Visi jūs, 99% iš jūsų, tai yra va tu žiūrovė, kuris dabar žiūri, tu galvoji, kad steroidus vartoja iš tikrųjų tik tai kultūristai arba fitneso atstovai kažkokie, tai ne? Iš tikrųjų tai ne, visas pasaulis, visas sporto profesionalus pasaulis vartoja steroidus. Futbolininkai, krepšininkai, bėgikai, sprinteriai, maratonininkai, absoliučiai visi, tinklinį žaidžiantis, tenisistai, tie, kas plaukia ilgesnės arba trumpesnės distancijas, triatlonistai, tie ironmenai visi. Sunkiosios atletikos atstovai, jūs išvardinkit sporto šaką profesionalę, profesionaliam aukštam lygmenyje, aš jums pasakysiu, kad 100% tas bičas arba netgi ta mergina vartoja. Bet kodėl mes matom ir visi galvojam, kad tik tai kultūristai vartoja steroidus, visi kiti futbolininkai, jisai tiesiog 2 valandas beveik laksto, nepavargsta niekad, jisai tiesiog yra atletiškas vyrukas. Ne, todėl, kad kultūristai vartoja tokius anabolinius steroidus, kurie jam padeda padidinti baltymų sintezę, tai reiškia, kurie suteikia jam galimybę greitai ir kokybiškai auginti raumenų masę. Dabar iš karto sukau jūsų klausimą, kurį jūs norite jau dabar rašyti komentaruose. Klausimas turbūt bus toks. Jeigu aš vartosiu steroidus, aš iš karto išauksiu, nereikės maitintis, nereikės labai smarkiai sportuotis intensyviai ir taip toliau. Nevelnio neužauksit. Patikėkit manim, kiek aš pažįstu kultūristų, visi aria žiauriai sunkiai. Jie blin valgo po 7, po 8 kartus per dieną. Jie kemša į save tuos ryžius, tą žuvį, tą vištieną, tuos kiaušinius. Jie kemša tą nesveiką, neskano, atsiprašau, bet sveiką maistą. Jie sportuoja, kaip pašėlė 5-6 kažkas turbūt ir 7 ir daugiau kartų per savaitę kartu su kardio. Jie miega mažiau, jie stengiasi kuo daugiau pailsėti, jie
Tai prasme, čia yra jų gyvenimas. Patikėkit manim, jie aria labai labai stipriai, todėl jiems iš tikrųjų jokių pretenzijų neturiu. Aš turiu pretenziją tik tai tiems pizdukams, kurie sako, kad aš niekada nevartojau. Aš tiesiog labai gerai sportuoju, labai gerai maitinuosi, aš už sveikatą, žinok, reikia daugiau daržovių. Žinai, apie šarmo rūgščių balansą pradeda aiškinti apie baltymų sintezę, kaip čia reikėtų pradirbėti tą bicepsą, kaip reikėtų pasirinkti būtent iš jo tą programą. Netikėkit tom nesąmonėm. Jeigu jisai toks pukuotas, gražus, visas baltas tas jūsų treneris, kuris sveria 100, galbūt netgi 90 tik tai kilogramų, bet jisai yra, pavyzdžiui, mažo ūgio ir jisai tiesiog kvadratinė, tokia šaiba vaikšto. Jeigu jisai toks kietas, toks atviras ir visada dalinasi su jumis tokiais patarimais, tai jūs jo tiesiog paklauskit, o tu vartoji ką nors ar ne? Jisai pasakys, ne, turbūt, kad ne. Taip kad, draugai, žinokit, 99% visų liesų ir labai raumeningų bachūrų. Kalbam apie baltus žmonės ir apie lietuvius, kurių genetika yra visiškai kitokia negu juodaodžių. Tai 90% visų to žmonių, 99% tikrai vartoja steroidus. Mažiau, daugiau, pastoviai, su pertraukom, be pertraukų. Yra tokių idiotų, kurie be pertraukų vartoja. Aš žinokit, pažįstu tokių idiotų, aš jums parodėčiau kelias nuotraukas ir paklausčiau jūsų, kaip jūs galvojat, ar šitas bičias vartoja steroidus? Jūs pasižiūrėtumėte nuotrauką, stovi blogiau negu aš atrodantis bachūras, netgi storas, papai nukarė, ginekomastija, tai reiškia jau forma pasikeitusi, krūtinės vyriškos. Ir jūs pasakysit, ne, taigi jisai storas, jisai visiškai atrodo kaip šūdas. Bet jūs patikėkit manim, kiek žmonių vartoja tuos steroidus. Jie nesupranta, ką jie daro, jie nežino, kas yra tikras kursas, kaip jį sudaryti, patys savo prirašo, patys prekiauja, patys po to savo išrašo arba neišrašo iš viso atsistatymo. Atrodo kaip šūdas, jaučiasi šūdinai, viskas ir visiškai rezultatas prastas, problemas po to su potencija. Vėlgi, tavai iš karto turbūt tiesiai jums sakys, ar gali būti problemos su potencija, tai yra ar gali nestovėti lytinis vyriškas organas nuo anabolinių steroidų. Be abejo, kad galima. Anabolinis steroidas, tai reiškia testosterono, tai yra vyriško hormono atmaina. Ilgo veikimo, trumpo veikimo, vienas tik tai hormonas, viena rušis arba miksas, tai yra trumpo ir greito veikimo, nujūtinas yra begalė iš tikrųjų. Kažkas duoda jėgos daugiau, kažkas daugiau užlaiko vandens, kažkas daugiau išsausina organizmą, kažkas daugiau, nu kosmosas iš tikrųjų, labai labai daug įvairių yra anabolinių steroidų. Kodėl gali atsirasti problemos su potencija pas vyrus po anabolinio steroidų kurso? Nes tie idiotai, kurie neturi pinigų arba tie, kurie bando kažkaip stupyti, jie vos sukrapšto pinigėlius vištienai, varškiai ir tam anaboliniam kursui, bet jie nepagalvoja, kad reikia atsistatyti. Anabolinio kurso metu, vartojant steroidus, jūs savo organizmui suteikėt 10, 15 ir N kartų daugiau vyriško hormono, negu jūsų organizmas natūraliai gali pagaminti. Tai reiškia, kad jūs sintetinį testosteroną įleidžiate savo organizmą, organizmas supranta. Testosteronų yra labai labai daug. Ir smegenys duoda signalą jūsų sėklidėms, kad jos nebegamintų tos testosterono. Nes pas vyrus labai didelę dalį, didžiąją dalį viso testosterono gamina būtent sėklidės. Yra daug testosterono, sėklidės nedirba. Jeigu tas anabolinis kursas, pavyzdžiui, trunka 6 savaitės, 8 savaitės, yra 12 savaičių trunka. Po tų savaičių jūs nusprendžiat, kad viskas. Kursas pasibaigė. Reiškia, daugiau anabolinių steroidų mes nevartojam. Tai reiškia, testosteronas jau sintetiškai neįeina į jūsų organizmą. Ir tada jūsų organizmui reikia duoti žinią, jūsų smegenims reikia duoti signalą, kad dabar nėra testosterono, reiškia, reikia padaryti taip, kad jūsų smegenys suprastų. Testosterono nėra, reiškia, reikia vėl iš naujo jungti jūsų sėklidės, kad jos vėl natūralų, gerą, tinkamą kiekį jūsų organizmui gaminto vyriško hormono. Atsistatymui yra begalė vėlgi įvairiausių tenais preparatų, tablečių ir taip toliau. Reikia visą žinoti, koks buvo kursas, kokie pas jūs buvo rodikliai prieš tą anabolinių steroidų kursą, kiek pas jūs buvo estradiolio, nu ten kosmosas. Dažniausiai žmonės pataupo, ateina pas visiškus debilus, kurie nori iš jūsų tik tai išvilioti pinigus ir pasako, blemba, labas, noriu priekti 10 kg. Ne jisai turi jūsų tyrimus, tas pardavėjas. Dažniausiai tai būna tiesiog paprastas papildų pardavėjas. 90% visų papildų parduotuvių jūs galite surasti anabolinius steroidus. Jie yra tiesiog paslėpti ir tik tai savam rate yra pardavinėjami. Ir jisai jums sako, okei, vyrukas, ateik, aš tau čia duosiu. Duoda tau metano, duoda dar po kokiu nors dviejų preparatų kokį nors mišinuką, sustato daktaras, kaip jums reikėtų jį vartoti ir viskas. Sako, 8 savaitės vartok,
Daug valgyk, karočią, valgyk varškytės, valgyk daugiau mėsos, užauksiu kaip ant mylių. Bet jisai nieko nesupranta, kokie pas jūs buvo prieš tai rodikliai. Visi mes esam skirtingi. Jisai nieko nesupranta apie tos pačius anabolinius steroidus. Jisai vieną ir tą patį, arba turbūt du kursus turi, vienam vieną duoda, kitam kitą. Vienas nori priauk, kitas nori paryškinti. Viskas. Apie atsistatymą iš vis jokia kalba neina. Tas debilas duoda tos anabolinius steroidus klientui. Klientas, ką, jisai naujokas, jisai nesupranta. Jisai galvoja, kad šitie preparatai, jis nesupranta, kas tai. Čia kažkokia tai maža tabletė, okei, aš ją išgersiu. Kas čia, reikia įleisti šiek tiek savo organizmą kažko. Okei, leisiu, tai vitaminą B irgi leidžia, ne? Ir viskas, jis išeina patenkintas. Ir po 8 savaičių, po 10 savaičių prasideda problemos. Sintetinio testosterono nėra, savas nesigamina, nuotaika prastėja, vyriškas libido sumažėja, problemos su potencija, problemos su mergina, su žmona, šeimoje, prasideda depresūcha, pas vyrus viskas labai daug kas priklauso nuo testosterono. Jeigu pas vyra yra labai žemas testosterono lygis, jisai labai yra linkęs link depresijos, tai yra įrodyta moksliškai. Draugai, prieš vartojant kažkokį tai šūdą, ar tai būtų kažkokia tai nedidelė bankutė, su kažkokiom labai labai mažom tabletytėm, kur nebus net parašyta lietuviško aprašymo. Tai reiškia, produktas nebus notifikuotas. Arba kažkokios tai ampulės. Jeigu jums kažkas siūlo tokius preparatus, pasakykit ačiū arba siūskit tiesiog nahui ir eikit iš tos papildų parduotuvės arba iš tos sporto salės, iš tos rūbinės lauk. Bet jeigu jūs atėjote į pas tą bičią ir sako, duok man anabolinio steroido, tada viskas ok, patys paprašėt. Bet jeigu jūs ateinate papildų parduotuvę, sakot, kaip man greičiau užaugti ir jisai kažką iš postalčių jums atneša kažkokį tai buteliuką ir dar kažkokias ampulės, siūskit jį nahui greitai ir bėkit ir daugiau niekada nesugrįžkit pas tą žmogų. Jisai nėra daktaras, jisai nori pažaisti su jūsų hormonais, jisai nori užsidirbti iš jūsų pinigų ir jam visiškai nusispjaut, kas bus to anabolinio steroido kurso metu, po kurso ir taip toliau. Absoliučiai visas profesionalus pasaulis vartoja steroidus. Nereikia sakyti, kad kultūristai yra blogi. Jie yra profesionalūs sportininkai. Profesionalus futbolininkas vartoja, profesionalus krepšininkas vartoja. Kodėl jie nesako, kad jie vartoja? Nu, įsivaizduokit, jūs turite remėją, jūs esat prasuninį lygio žvaigždė, jūs turite remėją, pavyzdžiui, maisto papildų kažkokį tai gamintoją. Ir visi, nu 90% jo fanų galvoja, kad būtent valgydamas tą proteiną, tą aminorūgštis ir tą kreatiną, jisai būtent užaugs tokiu dideliu. Todėl tas bičas jisai negali pasakyti, kad come on, aš vartoju steroidus jau 10 arba 20 metų. Dėl to aš toksai didelis, liesas, raumeningas, turiu sixpacką ir turiu bicepsą po 50 cm kiekvieną ranką. Suprantat, jisai dėl to negali prisipažinti, nes jisai neteks kontrakto, jisai neužsidirbs pinigų, tai yra jo duona. To negalim, tai yra tiesiog neįmanoma. Kodėl jūs pasakysit, bet palaukit, Dimai, nepagaunugi, pasižiūrėk, olimpinėse žaidynėse nepagaunu, tik tai ten rusus pagavo, dar kažką. Nu taip, yra dvi stovyklos, labai aiškiai jums paaiškinsiu, yra dvi stovyklos. Viena stovykla išradinėja naują anabolinį steroidą. Kita stovykla bando pagauti, padaryti taip tyrimus, suprasti naują technologiją, išrasti, kaip paėmus šlapimo, kraujo, plauko tyrimą, kaip pagauti žmogų ir jisai vartoja tą steroidą ar ne. Jeigu sukurtas naujas steroidas, jį, pavyzdžiui, pusmetį niekas negali suprasti, niekas negali pagauti. Po to pagauna, kita stovykla vėl galvoja, kokį čia nais mums anabolinį steroidą, kaip jį sugalvoti, kaip jį pasisakyti, kaip nuo jo išsivalyti greičiau, kad manęs vėlgi nepagautų. Pagauna ir kovotojus, pagauna ir irkluotojus, pagauna ir visus absoliučiai pagauna, žinokit. Čia nais yra didelė politika, aš jums rekomenduoju tenais nesivelti. Užbaigiant šitą video, tiesiog noriu pasakyti jums, ką prieš tai sakiau. Jeigu ateinat pas žmogų ir klausot patarimo, kaip jums normaliai, natūraliai užauginti didesnę raumenų masę, jeigu jis jums pasiūlo mažas kažkokias tai tabletytės arba kažkokias tai ampulės, kur nebus parašyta lietuviškai, nebus parašyta, kas platintojas, iš kur yra, kas gamintojas, iš kur yra importuota, kas atsakingas už tai, siūskit jį velnio, viskas, čionais nėra kalbų. Jeigu jūs galvojat, kad visi tie guru, fitneso specialistai, kurie jums siūlo programas, atrodo žiauriai gerai, yra lėsi ir labai dideli ir raumeningi, jeigu jūs galvojat, kad jie nevartoja steroidų, ne, jie vartoja, jie tiesiog negali jums prisipažinti ir viskas. Tai yra jų duona, tai yra jų verslas, jie negali tai apie tai pasakoti. Negalvokit, kad pas juos yra stebuklinga mityba, pas juos yra stebuklingi papildai. Ne. Stebuklinga mityba tai yra suderinti būtent makronutrientus pagal kiekį ir suskirstyti dienos metu. Viskas, nėra čionais jokių paslapčių. Būkite budrus, mąstykit, ką jūs vartojat,
ką jums siūlo, ką jums pasakoja kiti. Niekada netikėkit aklai visiems, niekada neišmeskit iš minties iš savo galvos, kad kažkas gali jūs apgauti, nes nori pasipelnyti ir nori užsidirbti jūsų pinigų. Būkite sveiki, būkite laimingi, iki susimatymo.